aš apsimesdavau už saugos prevencijos skyrių banko vadybininkas skaitosi ir neva kontroliuodavau visus elektroninius ryšius. Ir tokiu būdu apgaudavom tai. Buvo paskambinta Landsbergytei, kuri turėjo duomenis prisijungimų visus Vytauto Landsbergio fondų skaitosi. Ir buvo išvilioti 25 tūkstančiai eurų. Buvo pervesti į kitas sąskaitas telefoninių sukčių nurodytas. O tai su Saulium Belečka, Gurku tau yra tekę bendrauti? Tekė, daug man tekė bendrauti, nes aš čia kaip važinėjau į teismus, tai aš kaip priminėjau, vas, kaip buvau Lukiškėse, žinai, padvalę tam vadinamam 12 poste. Nes jis buvo ten laikomas iš pat pradžių, kai pradu ten pasituos eurų, žinai. Ir aš daug bendravau su juo po to. Pats daktaras yra, žinai, kaip anksčiau važiuodavau į teismų, žinai. Mhm. Ten, kai būdavo tie boksikai, žinai, laikino sulaikymo kameros, nekartą pasisakęs tarp kitų nuteistųjų garsiai, žinai. Yra pasisakęs, kad čia labai daug, žinai, tų saukų tokių niuansų, žinai, yra neaiškių. Su juo, ar ne? Būtent su abariam, žinai. Mhm. Supranti, tai, nu ir prašau, jis nuteisi jį.